Vienas žmogus įsiveisė vynogyną. Išnuomojo jį ūkininkams ir ilgesniam laikui iškeliavo svetur. Atėjus metui rinkti vynogės, jis nusintė pas ūkininkus tarną, kad jam duotų derliaus dalį. Tačiau ūkininkai sumušė jį ir paleido tuščiomis. Jis nusintė kitą tarną, bet ir tą anie sumušė, išjuokė ir paleido tuščiomis. Tada jis pasiuntė dar trečią tarną. Tai jie ir šitą sužeidė pavarė šalin. Tuomet vynogino savininkas tarė savo, ką man daryti. Pasiūsiu savo mylimą į sūnų. Jie jo liesti neišdrys. Bet išvydė jį ateinant, ūkininkai ėmė tartis. Tai savininko įpėdinis. Užmuškime jį, kad mums atitektų palikimas. Kas buvo toliau, viešpatė? Taigi jie nusitempė jį už vynogino ir nužudė. Kągi su jais darys vynogino savininkas? Jis ateis ir išžudys tuos ūkininkus, o vynogyną išnuomos kitiems. Tai ką reiškia šitie rašto žodžiai? Akmuo, kurį statytojai atmetė kaip netinkama, tapo kertiniu akmeniu. Kas tik tai kris ant šito akmens suduš, o ant ko tas akmuo užgrius, tą sutriuškins.